kitaip. Žinau, nu, truputėlį ten stresas yra. Ir stresas, žinai. Bet išgyvensi, žinau. Kaip darbas? Net nežinau. Neblogai. Ar tu juokauji? Nori pasakyti, kad vėl neturėjai klientų? Aš nekaltas, kad psichologai dabar nepaklausos. Ik, tu nenusišnekėk. Pas tave niekas neina, nes pas tave galvoje nėra nei lašelio smegenų. Nepaklausos, sako. Aš atsiprašau. Nerūpi man tavo atsiprašymai. Galėsi atsiprašinėti, kaip ar nešinamo pinigų. Kokia iš tavęs nauda, jei tu net pinigų namo neparneši. Moksė. Einam lauką. Thank you.
Moks, eina moks. Miegodami nepailsite, jaučiatės irzlus ir paniurę, pamirštate smulkmenas, jaučiatės prislikti ir izoliuoti. Nesijaudinkite, mums visiems teko tai išgyventi, galbūt paprasčiausiai patyrėte per daug streso. Stresas ne visada yra blogai, jis gali būti naudingas, kai reikia papildomos energijos susikaupti, pavyzdžiui, kai sportuojate ar sakote kalbą. Bet nuolatinis stresas, su kuriuo dauguma mūsų susiduriame kasdien, keičia smegenis. Labas. Net nežinau, kažkaip negerai man šiuo metu. Atrodo, stresas ar kažkas tokio. Daiktai ne tose vietose, nežinau. Nu, man, neprisisapnavo tikrai. Nu, gal stresas, nežinau. Nereikia pas man jokius psichologus. Ne. Gerai. Gerai, iki.
priklausomybė. Na ką, galime pradėti. Kasdieną plaukus man rauna žmona, kažko jai maža, kažko negana. Paskolos smaugia ir klykia vaikai, o kai pagalvoji, tai buvo laikai. Hey! O buvo vesterna, jo degė krūtinė, o buvo ir meilė pati pirmutinė. Buvo antroji, o ypač trečia, oi neištversi, jau bėgsiu iš čia. Bėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį. Kojas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą. Kur širdžiai taip mėla, ištrūks mano siela, pro praskančią vėlą į Venezuelą.